Tai treneri, visos serijos kažkada baigėsi, šiandien ir jūsų pergalių ir nepralaimėtų rungtynių serija nutrūko. Koks būtų jūsų komentaras po šios? Visų pirma, pasveikinsiu Kauno Žalgirį, Nerijų Mačiulį su pergalį. Nežinau, Nerijus matyt turi stebuklingą lazdelį, kuri padeda skinti pergalės, tai sėkmės jam dideliausias, o apie rungtynės skaudus pralaimėjimas, skaudus, aišku, reikia ir suprasti, kad mes lygoje nepralaimim jau, ne, iki šios dienos nepralaimim mėnesį, gerą mėnesį, mėnesį savaitį laiko, tai ta serija baigėsi. Rungtynės iš mūsų pusės nebuvo blogos, turėjom ir savų šansų, bet teko patirti pralaimėjimą. Turbūt kažkiek ir nepasisekė iš tos pusės, kad Kauno Žalgiris atėjo su vis tiek naujų jau vyriausiai trenerių, naujas gal impulsas buvo ar žydėms, nes matės, kad Kauno Žalgiris kažkiek toks pozityvesnis buvo, negu galbūt ankstesni mačiai. Kai pralaimi 3-0, nu, logiška, pritariu, turiu sakyti taip, kad tas impulsas žaidėjai buvo kitokie, Kauno Žalgirį taip pripažinsiu, tikrai taip. Na čia gal kiek iš kitos operos, bet Domantas Sabonis čia visai nesenai fiksavo savo seriją su dvigubais dupliais ir sakė, kad geriau jį greičiau baigtųsi, kad mažiau visi kalbėtų. Mhm. Tai galbūt ir jums kažkiek dabar bus į naudą iš tos pusės, kad jau visi vėl mažiau truputį kalbės, galbūt mažiau akcentuos ir bus komandai vėl galimybė dirbti savo darbą ir siekti aukštų rezultatų. Be abejonės. Svarbu nenuleis galvų, aukštai galvas. Darom, ką darom, toliau tęsiam savo darbą ir aš manau, kad mes būsim stiprus varžovai ir riešutėlis visiems. Dabar vėl, na, Antudinovas prieš tai gavo traumą, nežinau, kokia jo situacija, gal jūs žinot rimčiau, kiek ten jam yra ir Gasiūnas, kas jam nutiko. Emiliu kažką pajuto su keliu, tai nežinom, tikimės gal bus kokia mikro trauma, tikimės labai, nes kažkaip kiekvienas rungtynės vis gaunam, nu, vienas žaidėjas iškrenta ir mūsų tokiam mažam klubui, tai labai labai skaudu, bet jo, nu, tikimės ko geriausiai.